Ar kada susimastėte, kad gyvenime nuo jūsų priklauso kur kas daugiau nei įsivaizduojate? Ar kada gilinotės į savo gyvenimo rezultatus, lyginant ne ką kito, o patį save? Koks buvote prieš metus ar du? Kokie buvo tada ir dabar? Ar šiandien gebate suvaldyti apmaudą ar susierzinimą? Ar mokate kurti santykius be pykčio? Sakysite, kad tai nerealu ir kad namų be dūmų nebūna? Kad nereikia prisisvajoti, juk ir taip viskas gerai? O ar susimastėt, jog dažnas iš mūsų dirba ne tai, ką norėtų? Bet kas jei pasakyčiau, jog galite gyventi be barnių? Kas jei pasakyčiau, jog galite save pažinti visai kitokį nei iki šiol? Laimingesnį, drąsesnį, kūrybingesnį? Taip, galbūt tai neįvyks rytoj ar kitą mėnesį, bet su noru ir ryštu jūs galite nuveikti kur kas daugiau nei įsivaizduojate. Todėl noriu paklausti būtent tavęs. Ar esi pasiruošęs kantriai aukti ir progresuoti kaip asmenybė? Ar esi pasiruošęs kristi ir keltis tiek kartų, kiek reikės? Ar pasiruošęs duoti ranką tam, kuris tave kels ir nepasakysi, jog nebeturi jėgų ir kad viskas beprasmiška? Žinau, momentais labai sunku. Bet nagi, ar tau tikrai neužteks jėgų geresniems santykiams su pačiais mylimiausiais? Ar neužteks jėgų atrasti save iš naujo ir atskleisti save tokį, kokio niekada nepažinojai? Ar neužteks jėgų daryti tai, kas lengviausiai gaunasi ir artimas sielai? Gyvenimas per trumpas, kad švaistytum laiką veltui. Pažadink save naujai patirčiai. Labas vakaras visiems, su jumis Alijansium tobulėjimo ekosistema ir jos ambasadorius Tašastijus. Sveiki visi. Kaip laikotės? Prašau, uždėkit pliusiuką, ar matote, ar girdit, ar viskas gerai. Šį kartą buvo daugiau nei prastai intro, nes stengiamės paįvairint, parodyti daugiau vertės. Tai, kaip matėte, yra labai daug įdomių dalykų. Pas mus Alijansium. Taip, labas, matau pirmosius pliusiukus, labas Inga, sveika Ona, Diana, Viktorai, Deividai, labas Daiva, puiku, reiškia, matomės ir girdėsim. Tai šiandieną turėsime paskaitą su Jevgenijum Černyš ir jisai papasakos mums apie emocinį intelektą. Ir kodėl svarbu jį valdyti savo gyvenime ir ką tai duos. Tai prašau, kaip visada, paruoškit klausimus, būkit aktyvus, rašykit, įsispręskit, įsiaiškinkit, kas jūs kankina, kas jūs neramina. Kol įsibėgėsim, kol ateis Jevgenijus, paprašysiu jūsų uždėti laiką ar kitą emociją ir pasidalinti transliaciją. Galbūt tai bus naudinga jūsų draugams, aplinkiniams, ir visiems kitiems žmonėms pasidalinkit, pabendraukim, padiskutuokim. Taip, tai emocinis intelektas labai svarbi mūsų gyvenimo dalis ir tai yra viena iš pagrindinių sferų, apie kurias mes kalbame Alijansium. Noriu dar trumpai parodyti, gal kas nežino tiesiog, kas yra tas Alijansium
ir ką žmogus gauna. Taip, ir ką žmogus gauna atėjęs į bendruomenę. Taip, tai jau matosi. Taigi, mūsų produktas, narystė Alliansium, 199 eurai, investicija 12 mėnesių, už kurią jūs gaunate žinių biblioteką, uždarą bendravimo grupę, nario kortelę, 48 pirmadieninius susitikimus. Tai mes kalbamės va, būtent šitom temom uždaroje erdvėje, dalyvauja Evgenijus, atsakinėja jūsų klausimus, turime lektoriaus kėdės, turime cashback sistemą, turime verslo klubą, laimingą moteris klubą. Kiekvienas prisijungęs gauna štai tokią Alliansium knygą, kurios niekur neįsigysite, kurioje yra aprašytos visos Alliansium vertybės, ką duoda Alliansium, kas tai per projektas ir taip toliau, ir taip toliau, ir dar dovanų gaus. Taigi, tiek trumpai apie Alliansium. Nuorodą pasidalinsiu komentare, jeigu kažkam įdomu, ateikit, prisijunkit, pradėkit savo pokyčius gyvenime. Gerai, mes laukiam Evgenijaus, jis netrukus turėtų prisijungti pas mus. Tai ir jis, labas Evgenijau. Labas, labas Astijo, labas draugai. Taip. Taip, Evgenijau, tai turim šiandien, turim įdomią labai temą, lauksim iš tavęs įžvalgų, kai visada. Kasgi tas emocinis intelektas, tiek visi čia kalba apie jį, visokių kursų yra, va šiandien tokią temą pagalvojom, kad o kodėl jis reikalingas, va, gal čia tik kažkoks mados dabar trendas yra, ar iš tikrųjų reikia gyvenime. Ir va pasirašėm tokią temą, va, ką jis gali duoti. Prašysime tavęs padėti mums suprasti. Nu, vėl dabar mastau, draugai, kaip visada žinote, ne, nėra paraštuko. Tiesiog mastau dabar šiandien vėl kažkaip naujai suprantu apie jį. Tai įdėga lasti jau tiemą, nu, tiesiog, kad būtų, kad ir skaito, ne tik žodžiai, tai tiesiog įdėga. Ir man bus paršiau orientuotis. Nu, žiūrėkit, tenka užėjai turbūt iš toliau. Užėjusim, man taip norisi kažkodėl pačiam gal peržvelgtai. Visgi, tas emocinis intelektas, iš esmės, jisai ne taip ir senai, nu, žmonija, tai plačia prasme, apie jį supranta, kas tai yra. Ant tiek nesenai, kad kai kurie net iš jis nesupranta, kas tai yra. Ir iš tikrųjų, kodėl pas mus tokia tema, kad reiškia, ateina kažkokie tai klausimai iš išorės, ne, kad, nu, kas čia per emocinis intelektas, čia kažkoks, koks skirtumas čia. Čia nepadės, neįmanoma, pasiteisinti tokia, kad žmogus vis tiek lyg žmogumis, ten emocionuos, pyks, niekur čia su to nepadarysi ir bla, bla, bla. Bet pirmiausia, reikia iš jų suprasti, kas tai yra. Ir ne taip senai, nu, nežinau, kodėl ant tiek nesenai žmonė pripažino, kad yra kažkokia tai iš tikrųjų vidinė emocija, jausmas, energija, kuri įtakoja mūsų poelgius. Ir pagrindinė problema ne tame, kad žmogus piktas reikia pro langą. Problema tame, kad jis piktas yra nekontroliuojamas. Ir gali pridaryti daug įvairių baisių dalykų arba nemalonių dalykų, pakenkti kitam savo. Štai kur problema. Pačių emocijų ar emociniam intelekte. Todėl visgi mes gyvenam gyvenimą, mes gyvenam, nu, veikdami šį pasaulį. Ridendami jį, ne, arba bėgdami nuo jo. Rėkdami, kas jį ridena. Kur ridenas į pasaulis. Ir reiškia, tai pirmas žingsnis visgi pripažinti, kad tas yra pirmas dalykas egzistuoja. Vat egzistuojas yra toks dalykas, kuris vat manyje yra, pas visus. Pas tos, kurie sako, aš nesikeičiu, pas tos, kurie sako, kad, nežinau, aš nieko nejaučiu, tie, kurie ten, ale, nu, nekintam ir taip toliau. Pas visus yra, visiškai pas visus yra. Tai pirmas dalykas, pripažinti reikia. Tai, kad kažkas žmogus sako, aš nejaučiu, aš mažai emocionalus, ne, tu blokavęs, esi uždaras, bijai išreikšti emocijos, tai irgi emocinis intelektas. Kaip ir atvirkščiai, kitas per daug jautrus, visko bijo, ten, nežinau, įsigasta, nepasitikė, jom tokį, oi, jis toks, mes kaip įbūdinom tokius žmonės, ne kažkoks tai emocinis intelektas, energetika jo, kažkai jausmai ir kažkas. Mes sakom, šitas baikštus, šitas drasus, šitas uždaras, šitas atviras. Bet šiki požymiai jo vidinės būsimos.
kuriuos matome, nu, realiai, nu, realiai, ant jo kūno, poilgio, kaip ir aš dabar kalbu, rankom čia ne. Tai čia, ką čia reiškia? Čia ir galima apibūdinti mane, bet apibūdinat jis tik mano veiksmus, tai ką aš darau. Taip pat atitinkamai tikėtis realiam gyvenime irgi iš manęs galima kažką iškart pagal mano, sakykime, tą vidinę energiją, jo, sakykime, tą emocinį intelektą. Tai dabar įsivaizduokit, ne? Tai reiškia, mes save išreiškiam, išreiškiam įtakodami savo vidinių emocijų, jausmų ir iš esmės intelektų. Kaip įdomiai. Nugi nebūna taip, kad tu darai, nors nenori, nu sakau, mes gynėjom kaip robotai, nenutikojam baltą dieną. Reiškia, mes darom tai iš vidinių dalykų. Taip, emocijos intelektas, jeigu paprastai žiūrėti, čia mano interpretacija to, tai yra energija, tai yra vidinis tas jausmas ir jisai, žiūrėkit, kitas žmogus, kada pyksta, jis niekam nekenkia, o kitas, kada pyksta, eina snukį malti. Ko tu mane žiūrite, duosiu snukį, suprantam. Kitas, nu, kupinas, nežinau, gerumo, dėkingumo, jis nieko nedaro. O kitas eina padeda kažkam. Suprantam. Ką tai reiškia? Tai reiškia, pirmas sluoksnis yra emocinis intelektas, ta energetika, kuri mumise yra generuojama, kūrima yra. Ir jinai įtakoja mūsų vidinį mąstymą, įsitikinimus, dogmas, moralę ir taip toliau. Įtakoja. Ir per tai mes pasireiškime šiame materialiame fizinėme pasaulyje. Tai pasireiškime. Tai dabar klausimas, ką valdyti reikia? Nu, ką reikia daryti? Nuo ko pradėti? Keisti veiksmus? Nu, jeigu aš, vat aš nedrasus. Vat aš nedrasus ir nedarau. Kaip mane privers padaryti? Nekaip. Arba kažkas kitas žmogus atvirkščiai perdėtai rizikingas. Kaip jam uždraus rizikuoti? Todėl man, vat asmeniškai, aš nuo savęs kalbu, paprastais žodžiais, nesudėtingais, kad galėtų suprasti ir vaikas, ir tas, kas pirmą kartą mūsų žiūri, kad vat štai, kas man yra tas emocinis intelektas, štai, kodėl jis yra svarbus, ir štai, man šiandien mes nusprendėme padovanoti jums emocijų ABC. Pirmiems trys. Tai todėl antiekis yra svarbus. Astio, ne, mes turime kažkokią tai. Taip, aš norėjau palaikyti truputėlį dar paslapti šitą reikalą, bet taip, šiandien padarysime tokią akciją. Trim žmonėm, kurie įsigys Alliantium narystę, mes padovanosime emocijų ABC Evgenijaus kursą, kuriame yra emocijų valdymo metodika ir mėnesio kursas, kaip susitvarkyti su to emociniu intelektu. Tai pirmiem trim, kaip žinau. Kas taip, trim žmonėm. Jo, kas pirmas sumokės už metinę narystę, kuri kainuoja nieko, gaus davanų, kiek verties, aš nežinau, pas mus. 2,50, man atrodo. Taip. Nu, tai va. 4,000 galit gauti davanų, kaip valdyti savo emocinį intelektą. 8 pamokos nuo A iki Z, kaip ot, pradėti kontroliuoti save, valdyti save ir taip toliau. Nuostabu. Aš, Evgenijau, turiu sirašęs tokią minčių seką ir ant lentos pasirašęs. Turiu tokią lentą. Aha. Sujudinau kamerą truputį, atsirasiu gal. Nesvarbu. Tai, žodžiu, aš ten esu pasirašęs. Iš mūsų tavo įžvalga buvo, iš mūsų vienos mentorių. Aš jūs kažkur tai... Palauk, parašysiu jam. Ką aš čia sugalvoju, nežinau. Jūs jūs mane matot. Draugai, matot mane? Viskas ok? Parašykit. Nes man turėtų būti viskas gerai. A, gerai, plisukas, ok. Tai, gerai, ačiū, draugai. Taigi, Estijos, kol prisijungs ir papasakos, tai žinau, kad parašė jums staigmeną, kad galite įsigyti metinę Alliantium ekosistemos narystę 12 mėnesių ir gausite davanų emocijų BC, kurių vertė yra 250 eurų. Kaip valdyti? Todėl nežinau, kada prisijungs Estijos, galite užduoti nu, klausimą, bet mums vis tiek šiandien tema, o tas emocinis intelektas, kodėl jis būtinas ir kame čia esmė,
Iš tikrųjų, aš pats prisimenu, kai tą supratau arba tą atradau, iš tikrųjų buvo labai sunku patikėti. Buvo labai sunku patikėti, kad, nu, tiesiog, kad tai gali padėti tau gyventi kokybiškai, pasiekti daugiau. Nu ką, paprastas žmogus toks kaip ir aš, ką atsako? Nu, prie ko čia tas emocinis? Nu gerai, aš būsiu ramus, nu aš nepyksiu, kas iš to? Ką aš čia tapsiu protingesnis? Kas čia tapsiu kažkoks, nežinau, turtingesnis, kas iš to? Nesąmonė, kiti kalti ir taip toliau. Bet matot, kaip įdomiai. Visgi, jau mes jau žinome, kad yra pozityvios, negatyvios emocijos. Yra toks faktas. Yra. Ir reiškia, jeigu mūsų įtakoja, jos įtakoja vienaip ar kitaip. Nu, aš kalbu taip, jo, vėlgi, pozityvas, negatyvas. Tai ne, be abejo, akivaizdu, kad nėra 100% sprendimo su emocijų intelektu, kad jeigu tu neįsilavinęs, tu nemoki, nežinau, uždirbti pinigų, tu nemoki, nežinau, kažkokio tai, nu, neturi profesijos, ne, tai atitinkamai, tu negali savyje tai kažką pakeisti ir staiga tau ką, pradės mokėti didesnį atlyginimą 5 kartus, nes ką? Nes tu fainas? Ne. Bet bazė yra energetika vidinė žmogaus. Be jokios šizoterikos, tiesiog energetika. Ir ant jos stovi žmogaus gyvenimas. Akivaizdu, kad žmogus nevaldo savo emocijų, savo energijos, jis kalba nesąmonės, jis neturi kantrybės, jis gali ir nusikalbėti, ir elgtis kvailai ir taip toliau. Tai poelgiai kaupiasi. Tai viskas, jo, suprant, didėja. Ir jeigu žmogus per gyvenimą, ką jis prikuria su savo negatyviam emocijom, su savo ten nemokėjimu tvardytis, valdytis, ką jis prikūrė per gyvenimą? Mes kalbam dabar ne apie vieną dieną gyvenimą. Mes kalbam, kad žmogų, kuriam 50 metų, ir jis visą laiką ten kaltino kitus, nepriėmė savęs, nemylėjo, ten pyko. Kas, kaip sako, lygą galima įsivaryti. Nu, iš esmės, reiškia, atitinkamai, įsivaizduokit, neteina niekas į blogą kažkokį gyvenimą arba gyvenimą, kuris jam nepatinka per vieną dieną ar savaitę ar mėnesį. Ne, jis nusikliai eina tenai. Ir visada mane klausia, nuo ko pradėti, Evgenijaus? Nuo emocinio intelekto. Astijos, labas, grįžai? Taip, kažkoks ryšys nutrūko. Bandžiau ir mintį pasakyti, nežinau, ar girdėjot ką nors. Ne. Tai, dabar ir aš negirdėjau dalies, ką sakėjai, nes gali būt, kad tu ir atsakėjai tą, ką aš norėjau. Aš nesakiau, aš pasakau apie emocinį. Tai gerai, aš apie jį ir noriu paklausti, nes... Aš turiu tokią mintį, turiu čia tokią lentą, rašausi visokius įdomius dalykus, kas man užkliūna, surezonuoja ir turiu pasirašęs tokią mintį. Ir man atrodo, jinai buvo pasakyta kažkurio iš mūsų mentoriaus dienų. Ir aš, jinai skamba taip, aš tu taip pasirašęs. Valdai mintis, brūkšnelis, valdai emocijas, brūkšnelis, valdai gyvenimą. Nu taip, mane kažkas tame kabina, žinai. Matai, kaip yra, žiūrėkit, labai įdomi. O čia šitą, kur nesako mokslas. Ir mokslas neatsako net, kad galvoja, kad žmogus protų priiminėja sprendimus, dar kažko, bet kai pajungia jam encefalogramą, nu kur prie smegenų, ir duoda kažkokią užduotį, sako, spaus mygtuką, žmogus paspaudžia, o po to tik smegenys apdoroja. Tai yra, kad kažkas kitas yra vidu ir jie nesuprato, ten yra kažkiek dalies sekundės, kad kažkas kitas priiminėja sprendimus. Tai yra, sako, kaip smegenys. Yra daug tokių įdomių istorijų, kur žmonės gyvena normalų gyvenimą, kur smegenys išžiūvę. Pusės smegenų nėra. Ir niekas nežinojo po to, kol jie nenumirė, ne nuo to, nuo kažkokio kito dalyko. Ir paskui skrodimas, ir sako, ta prasme, čia pusės smegenų nebuvo, atrofavosi ir taip toliau. Ten, nu, pas daug ir žymių žmonių net būdavo. Tai kaip jis funkcionuot gali. Todėl smegenys, fizinis kūnas per daug sureikšmintas. Bet čia, aišku, okei, ezoterika. Taigi, žiūrėkite, kaip įdomiai. O kas minčiai įsakys taip galvoti? Kas, aš prie ko aš vedu astijų, kodėl aš mastau apie tai? O kas įsakys taip galvoti? Emocinis jisai, nu, jis yra, ir tu gali jį kontroliuoti. Ne, tu jau tik, kad jis kyla, ten, jo, gali per mintys įtakoti jį, jo, yra metodikos, tu gali ten jo paleisti, gali ten atleisti, gali identifikuoti, nu, įvairių dalykų. Bet kas va tas nusprendžia tą daryti? Va, kur įdomu. Ką mintys šiaip jinai? Nu, kaip šiaip, o tu gali sustabdyti, gali pradėti galvoti tą, ką nori. Gali pradėti dabar galvoti apie kokią lėktuvą. Ir galvosi. O čia, nu, žinai, čia sakau, čia ezoterika, čia taip, žinai,
Bet nu iš tikrųjų pagalvok, nes dabar draugai galiu pasakyti, visi ko, nu, mintys čia ateina, emocijų negali valdyti. Nu, briedas. Ir tai sako suaugę žmonės, kurie ten išsilavinę, profesoriai, nu kaip? Tu, jeigu tu gali nuspręsti galvoti apie ką nori. Kas nusprendžia? Aš sakau, galvok apie, nežinau. Arbatos padelį. Gerai, galvoju. Suprantat? Įdomiai? Ne, nu, bet nu, atsakykit. Tai ka, kaip dabar čia? Galiu negalvoti. Pasakyk man galvoti. Sakysiu, man neįdomu, aš negalvosiu. Ir negalvoju. Aš žinau tokį testą, dabar prisiminiau. Mhm. Dabar visi, kas žiūri, pagalvokite apie citriną. Kaip ją propjaunat, paspaudžiat, atsiranda sultys ir jeigu palaižot. Jaučiat seilės burnoje atsirano? Nu, vien tik nuo tos minties apie tą citriną. Jeigu taip darė iki to, jeigu darė. Jo, jeigu yra bandęs žmogus. Jeigu nebandęs, nepavyks. Va čia mano šiandien galvoja, daisime iki to, kad tiesiog, jeigu nebandėjai, tu negali. Bet, nu, tos vizduoja kaip įdomiai. Nu, negali, kaip tu gali. Ką? Filmas ką, bet tau neatsiras. Tai va. Tai visgi... Tai, ką mes jau rašo Vitalija, žiūri kartu, nesupratau. Tai vis dėlto tai, ką mes esam jau patyrę, ir jeigu tą sugebam iššaukti, iškviesti, tai galima ir kažkaip kontroliuoti, taip? Būtent tai yra apie tai ir yra. Tai va, todėl mintys pačios iš savęs, jos nieko nedaro. Kažkas mumise priima sprendimą. Jeigu žmogus nu, nedirba su savimi, priima sprendimai ne jisai. Priima sprendimus, nu, jo emocinis, sakykime, kurio jis nevaldo. Nu, bats ir supykdė. Ta prasme, kaip supykdė? Galigi būti tas, kas nesupykdė, ne? Pradirbta. Nesvarbu, galbūt ir pirmas kartas, ne? Šokas, pyktis, agresija, užkišo su mašina. Tai... Bet yra, Evgenijau, ir tokių situacijų, kurgi mūsų nekabina, kaip kodėl tokios yra, vat, mes kitaip reaguojam, ne visą laikį susinervuojam, kai mašina užkišo. Taip, ne visada, taip. Ne, nu matai, yra dalykas toks, nu vis tiek mes ne vakar gynėm, jo, mes gyvenime turėjom visokių įvairių dalykų. Įvairių, mes esame labai sudėtinga substancija, sudėtinga labai tokia... Jo, nežinau, net žmogus nepavadinsi tokia, ne, būtybė kažkokia, tai ne. Ir ten yra daug visko. Ir galimas variantas, kad įsigasti, kai tau kažkas užkiša už mašiną, nes tu prieš ten 3 mėnesius žiūrėjai kokį nors filmą, arba ten Facebook, ir ten kažkokia buvo avarija, tau atrodė, kad tu nieko tokio pažiūrėjai fū ten, ojojoj, bet tau užsifiksavo. Nu, čia Freudas, čia Jungas, čia visi psichoanalizė, ne, ir visi tie dalykai, tai mes jų neliesime, bet tiesiog čia nesvarbu, mes šiandien apie tai. Ne apie tai. Klausimas koks, ne, kaip būti stabiliu, kaip mokėti, jo, valdyti save, kaip nepasiduoti įvairiom situacijom, kaip, kad niekada nereikėtų sakyti, aš nepagalvoju, kodėl taip padariau, kad niekada nebūtų tokių situacijų. Tik tai emocijos intelektas, tik tai. Taip, Dainius sako, mūsų sąmonė pagal mūsų apsiskaitimą žinias ir išsilavinimą priima sprendimą. Nu, tai pagal mūsų esamą patirtį. Įvykius, patirtį. Jo, nu, čia taip, nu, čia galima pavadinti kitaip. Bet iš esmės apibendrinant yra patirtis ir įvykiai. Jie formuoja mūsų kaip asmenybę. Tai faktas. Bet jeigu suformuoti mes netinkam. Kas formuoja mumis ten? Jūs elgitės galvojate, kad, vat, pavyzdžiui, Dainius, jo, tu galvoji ilgesi kažkur tai negatyviai arba reaguoji dėl to, kad ką? Greit apdirbo smegenys, nu ten pasąmonė. Ne, nu, tai ir vadinama emocinis intelektas, nes kaip sąmonė valdyti? Turit sąmonės valdymo metodiką. Aš, pavyzdžiui, nesu susidūręs. Sąmonė, žiūrėkit, kas kalba, jeigu netiki ezoterika visokia, jo, mokslas. Tai intuicija tai yra visi gyvenimiško, visų mūsų gyvenimo įvykių išvados, kurios glūdi mūsų pasąmonė. Bet mes šiandien vėl ne tą tėmą lėčiau. Čia reikia žiūrėti emocinį. Ką jis daro, kaip jie. Astiu? Mes kalbėjom apie įtaką ir kontroliavimą. Tai Richardas klausė, tai sakykit, kaip kontroliuoti tas emocijas. Žiūrėkite. Bazinis
aš sukūręs metodiką 8 pamokas po 2 valandos, 16 valandų, kur reikia mokintis, kaip aš jums dabar atsakysiu. Nu čia tas pas, kaip vairuoti automobilį, Evgenija, nu pasakyk davai, čia man dabar greit, neturiu laiko. Ne, reikia tik kursus. Kitaip, nu yra, žiūrėkit, variantas toks. Greitai ir efektyviai išmokti vairuoti automobilį, galima nueiti kursus. Galima pačiam. Nu, galimai gal neliksi gyvas. Nu, dar kai jau žinėsi, negausi baudų, sudužysi mašinų, patirsi žalomų ir nebūtinai gerai vairuosi. Nu, kaip pavyzdys. Tai tas pats ir čia. Iš esmės, principas ko, žiūrėkite. Nėra jokios mistikos. Ir neturi būti mistika. Jis turi viską suprasti dėl ko. Pirmiausia, reikia prisimti atsakomybę. Toliau, reikia pradėti kontroliuoti savo mintis. Kada sutvarko savo mintimis, reikia kontroliuoti savo emocijas, kad suprastas emocijas reikia identifikuoti, jų yra 150 negatyvių, 50 pozityvių. Tada, kai jūs sutvarko savo emocijų, mane toliau savai savo intuiciją, savo širdį, ne, dvasinę, tada jūs pradėjote jau dirbti su savo blokais, programom ir taip toliau. Va tokia metodika, va tokia seka. Nu, va toks atsakymas. Ačiū, Evgenijau. Aš kaip tik susimašiau apie, nes šitoj metodikoje tavo yra ir tas sąrašas tų energijų, ir ten tokių dviprasmybių visokių kartais mums atrodo, kad ten teigiama energija, pasirodo, jinai yra neigiama ir daug įdomių dalykų. Taip, nu, žiūrėkite, galigi būti taip, kad jūs tai, kai įsitikinai yra gėris, yra blogis. Ir atvirkščiai. Ir problema kiekvieno žmogaus, kad jis nori būti čia laimingas, efektyvus, produktyvus. Turėti tai, ką nori, realizuoti savo jo talentą, turėti aplinkoje tos žmonės, kurie atitinka jo psichotipą, kad būtų laimingų jausio, sukurti tos santykius ryšius, jis turi suvokti realybę. Realybės suvokimas yra pati nekenčiamiausia, nežinau, veikla žmonijos istorija. Nes žmonės, ką daro gyvena, o kaip ten sako, pagal įsimokslinimą, pagal patirtį, pagal kas buvo, vat aš toks sako esu. Tai jeigu tu nelaimingas, nesi, neturi to, ko nori, jo, negyveni tai kaip nori, tai kodėl tu taip pasiteisini savo? Kodėl? Kodėl? Todėl pas mus tik tai kas nori iš tikrųjų kažką pakeisti. Čia ne šiaip savo taip paplepėti. Astiau. Draugai, iš jūsų klausimų, kas susijęs su emocijų intelektu, kas susijęs su vidinė energetika. Kas susijęs su tą vidinė energija. Čia aš galiu kalbėti labai daug visko, bet geriausia būtų atsakyti jūsų kažkokius tai klausimus. Taip, Evgenijau, Inga klausia, ar yra emocinio intelekto ugdymo planas? Nu, metodika yra, o ugdymo planas suaugusiam žmogui, žiūrėkite, planas turėtų būti, manau, kad vaikam, kad jie teisingai įeitų į gyvenimą, Ir problema didžiulė yra, tai kad mūsų visus mokino specialybės. O specialybė sąlygoja niekada neklysti. Atidžiai dabar mane klausykit ir išgirskit. Tai kad kai kurie suaugia, jūsų irgi tai yra svarbu. Specialybės mokina neklysti. Reiškia, tas emocinis intelektas, jisai visiškai nevystomas. Atitinkamai žmogus visiškai nepasiruošęs failam. Failam tai yra nesėkmėm. Jis visiškai netoleruoja jų. Bet gyvenimas grina nesėkmė. Pakelkit ranką, kam visada sekėsi. Tai ko jūs dabar tokie nesėkmingi, jeigu mokinotės penketukais, nu ar ten dešimtukais, arba turit magistrą, ko jūs tokie nesėkmingi, kur jūsų ten, pinigai, laimė, gerovė, ten, kur? Kodėl aš jūsų nematau Forbes? Suprantat, kaip įdomiai? Ir todėl, kuo daugiau žmogus, aišku, patyrės, to stipresnis, atsparesnis, nu, gyvenimas įformavo, bet kai kurios sulaužo, kai kurios stipriai traumuoja, kai kurios pakeičia į blogąją pusę. Jo, jis nepasitikė, bijo, sako, tai ne man, aš negaliu, bandžiau. Todėl planas emocinio ūkdymo, ne, emocinio intelektų ūkdymo, jis turėtų būti, aišku, vaikam. Suaugusiem, Inga čia klausia, suaugusiem, tai ne planas. Tai tik metodika, nes reikia valytis nuo daug, daug šiukšlyno, kuris yra mumise. Šiukšlyno, tas, kas ne mūsų primesta, patirta ar nesuvokta. Suprantat, pasenose visokia informacija, kurie jau neveikia šiandien ir ateitį. Taigi tai labai svarbu. Aš irgi duodu metodikas, kaip galima savo pasąmonę valyti, kaip duoti jai jo ketinimus, kaip kalbėti su savimi ir tai irgi valyti, tada tavo smegenys viskas išsivalo. Nu, smegenys, kad nekalbėti, kas ta pasąmonė, kas ją matė. Todėl, nu, taip, reikia dirbti su savimi. Todėl tiek apie planą, nes...
Gerai, ačiū Evgenijau. Jeva klausia, ar reikia matuoti savo emocinį intelektą, jei taip, kaip taip padaryti? Nu, žiūrėkite, aš parašęs, manau, kad jeigu Jeva perskaitys ir išpraktikos, išprakaitos visas mano, nu, visas schemas, piramidės ir taip toliau, o čiagi metodika, metodika čia yra. Ir ant kiek žmonėm nesinori, ne, dirbti su jom, kad man kažkokio moteris parašė, kad labai daug iš šių lapų. Tai šitie lapai skirti jūsų užrašams pamatoti. Ne? Tai specialaus kažkokio emocinio intelekto, ne? Į, nežinau, aš nebuvau galvojęs netokio sukurti, nes čia yra daug kur. Kokiam tu pagalvojam, analizuojam tada, kodėl, vat, tarkim, ne aš nesukūriau tokio, ne? Kokie pliusai, kokie minusai? Supratau, kodėl ne. Supratau. Žiūrėkite. Ten, ką aš duodu, atrodo matuoju save. Bet visgi, nu, nemažai jų yra palyginamieji su kitais. Nes kai kur, nu, tarkim, svoris. Nu, kaip pamatuoti? Jeigu tu esi saloj negyvenamai, vienas, ir nematyk kitų žmonių. 150, čia geras svoris ar blogas? Jis blogas. Nu, jeigu žmogus normalaus ūgio, ne 250, ne normalaus ūgio. Tai yra blogas, tai yra viršsvoris ir tu turi problemų didelių. Bet jeigu tu nepalygini save su kitais, tu nežinai. Ir todėl dauguma ten tų piramidžių, ne, ten save suvokimo, arba augimo, arba taip toliau, nu, visos, ten yra, iš esmės, galima tai palyginti su kitais. Nors aš rašau, nelyginkit, ne tikslas būt geresniu, tikslas būt savimi, bet labai sunku. Nu, kaip sakau, 150 ar 80 svert. Jeigu tu matai, kaip 80 atrodo vikrus, lengvas žmogus, ne, ir tu ten dvigubai sveri, pas tave problemas. Tai tu žinai, ką daryti. Todėl galima. Aš žiūrėkite, dabar kaip pamatuoti emocinį intelektą? Kaip įlysti kitą žmogų? Nu, tu gali pamatuoti pinigus, svorį, pasiekimus, ne, kažkokia tai dar kažką, nu, daug maž. Bet tai kaip emocinį? Ką jūs galvojate, jeigu aš, tarkim, sėdėsiu o taip, tai aš dabar ką, laimingas viduj? Nebūtinai. Ir todėl matyti, nu, nežinau, nesukūrė va tokios palyginamosios piramidės ar kažkokios tai technikos, kad būtų pamatuoti. Nu, ką tu save pamatuosi? Su savim labai sunku. Mes labai mokam savo meluoti labai gerai. Labai mokam savo meluoti. Todėl mes, ačiū Dievui, yra tas materialus pasaulis, kur tu nepremeluosi. Tu pasiteisinsi, kad tu neturi to, ko nori, nepasiekė, tai tu pasiteisinti rasi, kodėl. Bet iš esmės, tu matai realybę. Kas yra ką pasiekęs, kas ką daro ir taip toliau. O į vidų neįlysi. Bet šiaip idėja gera, aš pagalvosiu. Gal ir verta kažkaip padaryti. Aš dar pagalvojau, kad gal netgi žmogui ir sudėtinga suprasti, kad jis tokį dalyką turi, ar iš viskam reikia matot, kai yra vat, dar kai žmogus galbūt yra kažkokiam pirmam laiptelį ir nesuvokia, kad yra tas emocinis intelektas ir kad jis į tą žmogų valdo kažkiek ar kontroliuoja, va, kaip šiandien išsireiškia. Tai gal sunku ir palyginti su kažkuo. Tiesiog mums tie žmonės tada atrodo kažkokie keisti, gal be emocijų kažkokie, jų paveik neina, dar kažkas, tai mes juos kažkaip nu, nežiūrim, kažkaip jie kitokie tiesiog ir viską. Taip. Nu ir sunku, neįlysi, ne, šiuo momentu aš supikau, tu ne, o už minutės jau tu pyksti, aš šypsiausi, ne, ir dabar ir ką dabar, ir labai sunku. Dėl to sakau, man aš pradėjau mąstyti, analizuoti ir aš nu, nerandu sprendimą. Kaip padaryti tai, kad tai būtų tikrai, tikrai tikslu? Prisiminiau tokį dar dalyką įdomų. Bendravome ir žmogus turi ten tikrai didelį pasiekimą jau gyvenime ir jis visiškai neprasitarė. O ten keli draugai kalbėjomės ir kitas, nu ir aš suregau, nu tai tiesiog reiškia, įvyko tas įvykis pasigyvenime, ten karjeros laiptas. A, viskas tvarkoj, man atrodo normalu. Kitam draugui, jis sako, tai koks pasikėlės, nieko nepapasakojo. Ir aš sėdžiu ir galvoju, tai jeigu jis būtų papasakas, ką tu būtum sakęs. Taip. Tai čia irgi yra va, tas nesuvokimas, ne, truputėlį, kaip taip. Tam žmogui, kuris turi tą pasiekimą, jam visiškai, nu, atrodo, nebūtinybė kažką papasakot. Man vienodai kažkaip atrodo, o tas kitas, jisai sureagavo taip, kodėl mane papasakojo. Taip. Tai va, čia pavyzdys emocinių, ne, žiūrėk. Dabar tas kažkoks, jisai, na, tarkim, tapo alė vadovų kokiu, ne. O tas kažkoks galbūt sekantis pretenduoja į jo postą. Bet jisai nedirbo su emociniu.
jam sukyla kažkokios nesąmonės, negatyvios reakcijos, jis jų iš karto garsina, tai yra prasmina gyvenime, jis supranta, pirmas materializacija, kas mintys, žodis, ne, veiksmas, ir jis uždarė savo kelią, nes tas sakys, nu, su šito aišku. Ar jeigu jis dirbtų su emocijomis, sakytų, neapgautų, o iš tikrųjų pasidžiaugtų. Paplotų, sakytų, super, kitai, būk mano ten, žinau, mentorium, ne, būk kažkur padėko, aš noriu, tai irgi taip pat aukti paskui tave. Jaučiat skirtumą. Aistijus pradirbęs emocinį, tai jis sakau, nu, ten nenoriu, šitas juokingas, ką žinau, savo vietoj, ne, kaip visi, ir, nu, ir okei tau, nu, ką tau čia dabar sakyti, galigi visada tas juokingas, šitas ten pasikėlęs, nu, ir dabar dar linksmiau. Todėl, vat, prašau. Gerai, turim dar vieną klausimą. Inga klausia, ar reikia į savo jausmus kirstyti į gerus ir blogus? Jo, be abejo, be abejo. Tai taip yra. Čia ne tai, kad reikia. Čia taip yra. Nu, žiūrėkit, kaip paprasta. Tai, kas kenkia man arba kitiem, tai yra blogai. Visi norai yra energijos ir emocijos, kurios jo, turi tokį rezultatą. Nu, jeigu aš save menkinu, aš save gailiu, aš save nuvertinu, aš save nemyliu, aš savęs nepriemu. Ir kur aš savim pasitikiu, ten niekada nepasiduodu, ne, ir taip toliau. Tai akivaizdu, kad yra blogai, man kenkia ir mane tai suės, ne? Ir čia man padeda man iškilt, išsilaikyti, aš laikysiu sunkiosios situacijos, nu, suprant, gyvenimas gyvirus, visko ten būna. Taip pat kitų atžvilgių. Be abejo, net taip yra, čia ne tai, kad reikia, tai čia, nu, kaip, nu, dabar nesuskirstykit, taigi čia kitaip neįmanoma. Ačiū, Evgenijau. Tadas klausia, ar yra proporcijos emocinio, dvasinio ir intelektualinio intelekto ir tikriausiai kokios jos turėtų būti? Nu, turbūt yra įdomi čia. Kažkai publika gera susirinko draugai, pasilgo tokiu kartais. O stovyklose mes o tokius darom, ne, ten suizduoju, kaip galima pabrainstorminti, o tokiu atrasti. Mhm. Evgenijau, pasakėj stovyklą, aš kol tu pagalvosi, turiu vieną trumpą vaizdelį. Gerai? Na, gerai, gerai. Va taip va. Bus va taip va. Bus smagu. Liko 5 vietos, ne, kiek aš žinau, ar mažiau. Tai draugai, jo, nestabdykit. Taip, įdedu, pasidalinu pačioje komentarais. Komentare forma tiesiog, kam dar įdomu, kas nori dar spėti į šitą lėktuvėlį, krendantį į Kiprą. Užpildykit formą ir mes su jumis susisieksim. Žiūrėkit, Tadas jo uždavė labai gerą klausimą, ne, yra proporcijos, ne, sakykime, aš Tadas turbūt žiūri mūsų dažnai, pasakysiu tiem galbūt, kas užėjo netyčia čia. Gyvenimo žmogus susidaro, čia mano nuomonė, ir kažkur irgi skaičiau, man atrodo, net pas Egziuperi kažką panašaus. Žinot, aš skaitau dažniausiai biografijas, arba apie įmonės, arba apie dar kažką, nu kažką, tai tas, kas gali materializuoti, ne apie dvasinius dalykus. Žmogaus gyvenimo susidaro iš trijų dalių. Žmogaus, tai yra genetika, tai ką mums davė tėvai, tai yra aplinka, tai kuri mūsų formavo, ir tai yra tai, ką mes priminėjom savo asmeninius sprendimus. Tai yra bazė. Mes jeigu žiūrim į kūną,
kūną, ne? Suprantat, genetinės programos, tėvų visą tai, kos ūgis, smūgis ir taip toliau. Toliau ta aplinka, darželės, mokykla, kiemas formuoja mus kaip asmenybę vaiką. Ir toliau jau paskui, nu, gyvenimą visą kalbam, ne iki 15 metų. Ir tada mano asmeniai sprendimai. Pasiduosiu pykčiu, pasiduosiu pagundai, arba būsiu geras žmogus, nu, ir taip toliau. Suprastumėt, kad apie kokias proporcijas aš galiu kalbėti. Dabar su Tadu sutarėm. Emocinis, tai yra emocinis intelektas, apie ką aš šiandien kalbu. Dvasinis turbūt ta vidinė energija. Aš taip noriu, Tadą gali netikslinti, jo, čia bus geriau, nes mes taip tada. Ir intelektas turbūt tas yra tas protas, mąstymas. Nu, tarkim, daugiau kaip fizinis, ne, o tavo išsilavinimas, tavo patirtys ir taip toliau. Ir tai yra trys tokios kaip dalis, ne, tai yra emocinis intelektas, ant kiek tu moki valdyti, kontroliuoti save, mąstyti, ne, ten, čia palauk, čia susilaikyti, čia kaip tik energiją duoti, ne, kaip kažkokį tai polėkį. Toliau dvasinis tavo, dvasinis, tavo ta grina energija, sakykime, dvasinė ta tokia, nu, kaip jie pavadinti, aišku, taip, nu, bet sakykime, tokia grina energija. Jo, ne jos valdymas nieko, nu, sakykime, ten lyderis, jo, ten energingas žmogus, ne, arba kaip tik, va, tas ramesnis ten ir taip toliau. Ir intelektas tai yra mąstymas, tai yra kaip smegenys suformuotas, greit mąstai, ant kiek supranti pasaulį, kiek turi patirties, kiek turi išsilavinimą, nu, tiesiog va toks. Nu, ir aš manau, proporcijas tarp to yra. Tikrai yra, tikrai jos turi būti. Ir man norisi tai galbūt pasakyti, kas svarbiau. Žiūrėkite. Nu, jeigu pas jūs, pavyzdžiui, stiprus intelektas, nu, protas, mąstymas, bet ir nėra energijos ir jūs nevaldo savęs. Jūs būsit pas protingiausias profesorius gyvenantis pas mamą iki 65 metų. Nes pasaulius jų nepriima, negerbė, nemyli, nevertina, nesiskaito. Suprantat, o energijos nėra. Pabandyti nueiti, kam nors snukį išmalt bent jau. Nu, kas įžydė, nu, ten, kaip žinot, profesorius, moksliukas. Jeigu turi tik energijos, bet nenori mąstyti, dėl ko tu tą darai, emocijų nevaldai, tu tampi nusikaltėliu. Nu, tu energija. Nu, nusikalti reikia visi. Nu, jo, jau kodėl trumpai gyvena, ryškiai. Tu, kad, nu, jau tokia, ai, vat, noriu, atėmiau, apiplėšiau, nužudžiau, ai, pasodinu į kalėjimą, išėjau, vėl nužudžiau, ir ten, 3-5 metų, ir ten, numeriai, ten, iki gyvos galvos, ir taip tada. Jeigu tik emocinis intelektas, kuris tik tai, vat, jis energijos neturi, intelekto neturi, nemasto, nu, tai yra geriausi manipuliatoriai. Vidmainiai. Manipuliatoriai. Nu, sakykime, politikas gali būti, ne, nes jisai gudrauja, jisai ten eina schemas, aš pažįstu tokių irgi žmonių. Irgi iš tos pačios serijos. Politikai, valdininkai, manipuliuoja kažkokias schemas, nu, paimsiu, susitark normaliai, visada stebindavo mane, aš suprantu, bet ne, vat ten kažkokias, vat, tai yra, vat, emocijų intelektų, jis ant jūs mūčia, taip paspausiu, sulauksiu dienos, aha, ten pas jūs sunkumai, dabar reikia važiuoti prašyti kažko, manipuliuoja ir manipuliuoja, manipuliuoja. Nu va, tai dabar kokia proporcija? Neįsivaizduoju. Aš dar apibūdinau tris, tikiuosi jūs supratote, nu čia taip sako, čia vėlgi, nu laivę, nu tokias temas lės, tai čia man 5 valandas įdėsiu. Čia gerai, kad jūs suprastumėt, gali suprast laidingai. Kokias proporcijas? Nu turbūt pirmiausia, aš įskirčiau visgi, nu, vis tiek aš rinkčiausiu taip, aš žiūrėčiau, pavyzdžiui, vaikai maži, jo vaikai, aš žiūrėčiau jų vidinę energiją, polikis. Aš žiūrėčiau, nes tai yra bazė. Nu, suprantat, kodėl žmonės persitempia? Kodėl žmonės kažką nepatempia? Nes jiem nėra tai skirta. Jeigu žmogus laikrodininkas, jiem nereikia tos vidinės energijos daug. Jis ne lyderis, jis ne kažką turi kurti komandą. Jisai ir jo laikrodis, ir jo instrumentas. Ir jis kiekvieną dieną, ir jis reikalingas, visi reikalingi šiam pasaulyje. Tai reiškia, vis tiek aš žiūrėčiau tą energiją, kokia jinai yra. Kokia jinai yra. Tada aš žiūrėčiau intelektą, nu, protą, mąstymą, tarkia, kokias duoti šią energiją, šią asmenybę, kokį duoti žinias, mąstymą čia gyventi. Ir po to emocinis. Nes, nu, emocinis ką? Jisgi turi būti kažkur, tai vis tiek matyti kažkokį kryptį. Tiesiog kažkai kalbu su jums, kaip su saugusiais žmonėmis. Mes visi emociškai neintelektualūs ir aš irgi. Nu, nesam tokie, kokie galėtume būti. Ir kuris sako, o man gerai, nejokinkit, išeikit kokią nors rizikingą situaciją, kur nors susipykit ir pamatysite, kad oi, gal man reikėtų sustiprinti ir palavinti savo emocijų intelektą. Nu, aš va taip matau, bet čia tokia trumpa apžvalga, bet aš taip matau. Astiu? Tai aš tokią įžvalgą padariau iš to, ką tu pasakėjai, kad tikriausiai kiekvienam ta proporcija yra skirtinga. Nes mes esam skirtingi ir nu, svarbu tiesiog suprasti, gal kurioj vietoj mums reikia pastiprinti, kurią vietą.
Ar mums trūksta smegenų, ar žiūrėk, trūksta žiūrėk, kas, kaip įdomi, žiūrėk. Dabar absurdu, aš padariau negatyvą, o dabar pažiūrim pozityvą. Sportininkas. Jį pasidurė būt nereali energija, ne, pas sportininką. Ir tai yra pagrindas. Pas jį gali būti aštuošim, nu, taip sakau, nesižeiskit, ne, ten kažkas, kad durny ten, kokias kultūristai, ne, aš netrolinu, ne. Bet aš mintame, kad pas jį galbūt 80% energija, 10% emocinio, nes nu kam įdomu, ką jis ten futbolo aikštelį keikiasi, ten verkia, ne, ten mušasi, to reikia, tai sportas. Ir 10% ten kažkokį intelektą, jam nereikia nieko, jis žaidžia, bėgioja, koks jam ten biznį daro, jis ten gauna ten 50 milijonų, nu topai futbolo, ne, gauna jis, kam jam reikia, jis ne verslininkas, jam nereikia kažkokios komandos, jis tai sportinė. Ir jam yra proporcija, kaip Vasius sako, jam yra tokia. O jeigu žmogus mokslininkas, kam jie tik energijos kaip sportininkas? Ir vat todėl proporcija be abejo. Tai aš sakau, aš žiūrėčiau vis tiek energiją. Vat kai nekeisi, ta energija duodama, vat nežinau, nuo Dievo. Vat nuo Dievo, niekas jie negali, negali niekas ramaus žmogaus, jo, su tam tikro spektro energija, čia nekis, kaip mažai energijos, tam, čia neblogai negerai, tai su tam tikro spektro energijos priversta tarp lyderių, neįmanoma pakeisti. Jis gali apsimest viską, bet jis persitėms, jam bus sunku. Ir atviršiai, neįmanoma sudinti žmogaus. Jis irgi kenties, bus depresija, pradės daryti nesąmonės ir taip toliau. Nu, gerai, važiuom toliau, nes čia tokia tema ilga. Nu taip, čia labai plati ir čia dar sporto šakos priklauso, jeigu koks nors... Šachmatai, šachmatai. Jau kitaip, jeigu kovos sportas, labai daug emocinio, kad tavęs ten neišbalansuoja. Taip. Nes taip, jeigu kovos boksas ar kas, pažiūrėk, Muhammedas Ali, ne, kokio intelektą žmogus, ne, taip, nes tai yra, nu, čia. Taip. Gerai, Diana dalinasi, kad gal reikia daugiau pozityvo ir matyti viską šviesesniems spalvom, nelaikyti savyje pykčio. Nu jo, bet kaip tai padaryti? Aš tai metodiką sukūriu, nes dabar, va, Diana sako, visi sutiks su to ir jums kokio nors problemo gyvenimas įmeta. Ir jūs ir... Ir štai Inga replikuoja, kad provokacijos išjudina emocijas. Tai va, kaip ir euforija, kaip ir džiaugsmas, kaip ir šventė. Nu taip. Gerai, turime dar keletą klausimų. Mastė, tu neįdėjai, kad žmonės galėtų įsigyti narystę ir gauti dovanų? Aš įdėjau pakartu. Ai, jį iš karto apmokėti, nes čia yra pirmi trys, tai gauna. Taip. Tai paskubėkite. Įdėjau ir emocijų ABC, įdėjau, pasižiūrėkit komentaruose, kas tai yra per mokymai. Okay. Gerai, aš pakartosiu, pereinam prie sekančio klausimo, tai būtų, ar mintys emocijos formuojasi iš gyvenimo būdo įpročių? Nu taip, aš manau, kad taip, nes žiūrėkite, nu, vaikas gimsta kaip švarus lapas, tik jis gimsta su vidinė energija. Nes jeigu nebūtų energijos, jo lastelės nesidalintų, jisai neauktų, neprogresuotų. Pagalvokit, vaikas, nu, kaip jis auga, pa kokiu greičiu jis auga, nu, ūgis, kaulai formuojasi. Ne, tai yra visiškai energijos. Žinot, kad viskas yra energija. Jo, viskas. Tada, jis ką, kokias turi emocijas? Jis turi, tik tai, čia nereikia galvoti blogai, jis gyvuliškas tik turi, reakcijas. Malonu, nemalonu, verkiu, tada, tik tai, va, tokia... Dievo sukurta programa, kuri jam leidžia išgyventi tokių dalykų. Nu, reikia, mama bėga gelbėti ir taip toliau. O po to, kai jis jau pradeda mąstyti, tai gera laika, jo žinot, raida vaiko, formuojasi smegenys, tada pradeda jau suvokti kitaip, suvokti erdvę, suvokti, nu, visus dalykus galite paskaityti tokius vaikiškus auklėjimo knygos. Ir, aišku, emocijos, tai vėlgi, o emocijos labai blogai formuojamos. Todėl, kad jeigu, nu, tėvai dažniausiai dėja, jo, jie nemokina teisingai formuoti, suformuoja neteisingai, kur aš pasakiau, kad suaugę žmonės visada yra kreivai, viskas kreivai, reikia valytis, dirbti, keisti save. Kodėl? Nu ką vaikas daro? Noriu gauti ledų, verkia. Tai yra manipuliacija, tai jis išreiškia emociją, bet ar tai gyvenime padės jam verkti ir gauti geresnį atlyginimą? Skūstis ten, slėptis, kažką daro, ne? Įsisukinėti nuo pamokų, įsisukinėti nuo ko nors įsivartinėti, kaip netvarkyti savo kambarį. Gyvenime tai neišeis ir kaip paskui gyvenimas ateina, jis būna šokas. Todėl taip, aišku, kad įpročiai, jo, gyvenimas, patirtys, įvykiai gyvenimiški, tai taip, mūsų formuoja, be abejo. Ačiū, Evgenijau, tai aš pasidalinau apačioje dar kartą nuorodą, tai draugai, šiandien turime ypatingą pasiūlymą pirmiesiems trimis įsigijusiems Aljansų metinę narystę.
padovanosime emocijų ABC kursą. Kaip Jevgenijus ir sakė, 8 pamokos, vienas mėnesis, daug informacijos, metodika. Pakeis jūsų gyvenimą visiems laikams. Aš jums garantuoju, niekas nebus toks, kas buvo. Parašykit komentaruose, kas praėjo emocijų ABC. Parašykite. Ar jūs jau galite būti tokie patys, kaip buvo prieš mokymus? Jeigu sakysit, jo galiu, noriu susipažinti. Neįmanoma. Jeigu jūs mokinotės, jeigu jūs praėjo, taikė tai. Tai va čia parašykit, kad praėjo. Todėl draugai, čiupkit. Tai yra, jau žiūrėkit, kas ten pas mus bus, baltasis penktadienis, koks ten, jodasis. Tai čiupkit, va, jau prasidėjo, pagalvokit, 250 € dovanų gaunat. Vis tiek jums reikės lavinti savo emocinį. Tai geriau, kodėl nepadaryti, tai nemokamai. Tai kad pirmin. Astė, nu, iš tavęs dar koks paskutinis klausimas ir mes valandą atbuvom. Ačiū, iš tikrųjų įdomus klausimai, ypatingai su jo, su proporcija įdomi labai, aš pagalvosiu ir dėl testo emocijų intelektų irgi pagalvosiu. Nu, stovyklo galima bus pamedituoti, ten bus visas laikas skirtas vat, mums. Fainai labai, kas nėra dirgiklių visokių, žino ten. Artimieji, vaikai, dar kažkas, ne darbai, telefonai, skambučiai, tu ten atsijungęs visiškai kitaip viskas. Todėl bus labai įdomu, galbūt kažką sukursim. Gerai, Evgenijau, kažkokio klausimo dar vieno nematau, papildomo, ką mes jau čia viską apšnekėjom. Tiesiog Diana dalinasi, jog į provokacijas taip pat reikia reaguoti pozityviai. Ar tikrai? Geras emocinis taip, sutinku, aišku. Ko čia parintis? Gerai, bet ne vis laik tai paprasta padaryti. Ar ką paprasta padaryti? Ar emocijų valdymas gali padėti? Ta prasme, ar yra sveika? Kaip suprasti, kada tu užgniauži? Gal aš taip paklausiu, kada tu užgniauži emociją, o kada tu tiesiog nereaguoji? Vat, būna gi taip. Geras klausimas. Ir tarp kitko, jis gazdina daug. Ir mane irgi išgazdino. Tu atrodo, tampi savo bejausmis. Tai yra, mes ant tiek priprantam reaguoti į kažkokius tokius ten, nu, aš taip primityvinu. Ten mane pažiūrėjai, pagalvojai, tu manęs nepraleidai, tu ten toks anoks, tokia anokia, tu manęs negerbi, tu mane tuini, nu, žodžiu, kažkoks visiškas briedas. Ir tave tai nekabina, ir tu iš tikrųjų tai šokas. Iš tikrųjų šokas. Ir todėl tai, aišku, baisu žmonėm. Iš tikrųjų, atrodo, aš taip nebūsiu žmogus, nes tiek įprasta, tiek tu matai aplinkui. Ant tiek plius, jūs žinot, taigi ne, kad vis tiek emocija, energija, vidinė, tai yra iš tikrųjų, turi būti, mes turim būti tik tai, kad laimingi, energingi, nu, turi daug norų, svajonių, tai yra energija. Bet pas mus dažnai būna, kas, kai būna negatyvus, tai kas būna, oi, man čia sunku, man čia bloga, šitas durmas, šitas kvailas, šefas idiotas, čia, žmona ten negerbė, nemyli, vyras mažai uždirba. Tai irgi energija, ir mes va tokiom tam vidiniam konflikte energingai ten diskutuojam, bet tai yra bredas, lygos. Nu, suprantat, į ką tai ateina. Ir todėl pakarto klausimą, Astė. Aš čia biškai taip įsiplečiu. Klausimas buvo, kaip suprasti, kada mes užgniaužiam emociją, taip, o kada jinai mūsų nebekabina jau. Nebekabina, taip. Iš esmės, vat, žiūrėkite, jeigu tu esi sąžiningas su savimi ir esi tu skaidrus, tu dirbi su savimi, tai čia pirmas dalykas koks? Pripažinimas savo. Nu, tarkim, nebijoti pripažinti. Ne, kad tu vat, kažką nekenti, kad tu kažkam linki blogo, ne, kad tu ten norėtum jam nuodų pripilti arbatą, ne. Čia vat, šitas dalykas pirminis. Čia pirminis. Bet taip ne visada išeina. Ir aš matęs tokių unikumų žmonių, kur sėdė, ten juoja, ten ketinimus, čia dirba ir vat, ne, ir sėdėsi. Tai visi sako, tai kad tu susispaudęs čia. Ne, aš normaliai, aš taip jaučiuosi. Nu, būna tokių. Tai paprasčiausiai reikia stebėti tokį dalyką. Po pirmo, antro, trečio, penkto karto sugniuštumo, tai išsiverš. Viskas. Ir kas išsiverš, tą analizuoti. Kai kurie žmonės gali analizuoti tik tai, ką tą mato arba jaučia. Jo? Nu, taip akivaizdžiai jaučia. Tarkim, o, susinervavau, o, dieve. Einu kažkur ten, nu, atsiprašysiu, įsivalysiu. Jo metodikos yra. Bet po to, kai patruputų, kad tu eini į save, ir tu nedaleidi. Pirmas tas nedaleidimas, kada tu identifikuoji, kad tu, vat, tau kažkas dar ir tau pradeda kilti. Pradeda kilti, o čia jau aukštas lygis. Reiškia, jau tai neišėjai į išorę ir turėtų
žiūri, dėl ko, kokias priežastys surandi realiai, kad yra nesąmonė, dėl ko tu pyksti, kad niekas neturi būti, koks tu nori, kad nu jie būtų, ir taip toliau, taip toliau. Ir tu po truputuką, ir kai tą praktikuoji nuolatos, juos iš vis nebekyla. Ir tu nepyksti, tau atrodo, ta prasme, kodėl mane nepykdo niekas, nes aš suvokiau realybę. Žiūrėkit, jeigu jūs ieškosite mantrų, jeigu jūs ieškosite, nežinau, arbatytės išgerti, nesinervuoti, jūs save nekeičiat, jūs save slopinat. Čia kai vaistas, kuris negydo, o tik tai pasiekmės, nu, ten tvarko kažkiek. Nu, žinot, galva skauda, išgersiu vaistą, taigi tu nenugalvos, nesutvarkia priežastį, tiesiog, nu, ten skausmo receptorius, kokius tos numarino ar dar kažką. Tai va čia yra problema, kad daugelis nesupranta. Jie ieško kažkokios metodikos, kurios, jeigu ką pasimelsiu, kažką padarysiu ir viskas. Mano tikslas, ir man tai puikiai pavyko, sukurti tokius mokymus, dėka, kurių jūs pasikeisit visam laikui. Jūs galvojate, aš dirbu savo dvasiniu intelektu? Daug metų nebe. Kodėl? Nes aš pasikeičiu. Ir todėl yra mokymai, kurie dėl mokymų, o yra mokymai dėl transformacijos. Bet aš negaliu priversti jūsų, čia jūs turite tą daryti. Ir va šitiem visiems linkiu to. Labai labai va šitą noriu labai, kad tai vyktų. Kad žmonės pasikeistų. Visi, kas nori pokyčių, ateikite į bendruomenę, gausit mokymus dovanų. Parašykit komentaruose, noriu, mes susisieksim, padėsim jum. Tai viskas labai paprasta ir elementaru. Jo, ir laikas, praeisit mokymus ir dar busit metus ekosistemoje tarp tokių pačių žmonių. Aškės, pamatysite, kad nu, reikia tam laiko. Kur didžiausias privalumas, čia vat bendravo mano kartą, kad žmogus, eidamas mokymus, spręsdamas savo gyvenimo problemas, jam iškyla klausimą. Ir tada jis turi kiekvieną pirmadienį, turi bendruomenę, turi, gali gyvai tau užduoti, gali parašyti į grupę, gali parašyti į paštą, žinutę gauti. Ir tokiu būdu greitai įsispręsti visas tas iškilusios. Tai sukurta todėl, kad mes to neturėjom. Tai buvo didžiulė problema. Didžiulė problema, kad nebuvo ką kreiptis. Tu gali padrikai kažką ieškai, pats dasigalvoji, ne, vat nėra kažko. Ir plius, kad būtų įvairūs žmonės. Įvairūs. Nes yra ten antrokai, penktokai, dešimtokai, nu žino, savybūdai, ne? O ne kad kažkoks vienas ten knyga arba kažkoks mokytas, kuriam ten gal tu net neįdomus. Tai todėl va ta bendruomenė labai, nu, labai, todėl čia taip palengva, augat, būnat ir susitvarkysit, pasikeisit, tapsit kitais žmonėmis. Tai kad viskas, visiems linkiu visko, ko jūs tik norite, viskas jūsų rankose. Asti, ačiū. Ačiū. Gerbėjau visiems. Iki. Ačiū. Gerai, Evgenijus atsijungė, mes pabaigsim dar keletą, matau, komentarų, tai apie emociją ABC mokymus, tai Inga rašo, jog atpažįstu, kur kabina, nebenervina, susivaldau, Nijolė reakcija gyvenimą labai paprasta tapo, Deividas sako, neišeina 100% suvaldyti emocijų, bet grįžti atgal tikrai neįmanoma, tai Deividas kalba apie tai, kad kai Evgenijus klausė, ar galit grįžti atgal, kur buvot, prieš mokymus. Tai pritariu Deividui, tikrai neįmanoma, nes tu viduje pasikeitė, įvyksta transformacija, tu kitaip supranti, tave sunkiau paveikti emociškai, gal ne viskas išeina iš karto, bet tu jau niekada nebebūsi toks žmogus, koks ir buvai. Prieš tai Jeva sako, ačiū Evgenijui už išvalgas ir atsakymus, turėsim ką pamastyti, paskaitos ugdo, bendruomenėje gauna dar daugiau. Ačiū tau, Ieva, už gražų komentarą. Inga taip pat sako, jog bendruomenė lengviau, matau daug ačiū, tai paskubėkite. Pasidalinu dar kartą nuorodą į narystę, tai dar gausite priedo ir mokymus, jeigu suskupsite papulti į trejetuką tų žmonių. Pasiūlymas galioja iki vidurnakčio, tai nieko nelaukit. Ir palinkėsiu visiems būti stipriems, įdomiais laikais gyvename, reikia į viską reaguoti atitinkamai, nebūkit paveikti aplinkinių visokių žinių, istorijų ir dar visokių kitų dalykų, žiūrėkite į savo vidų, kokie jūs esate ir laikomės. Tai visiems, kas nori daugiau, čiate, prisijungimas į narystę. Ar rašykite komentarą noriu ir susisieksim, padėsim. Tai čia buvo toksai laivas
šį vakarą. Tikiuosi, buvo jums naudinga. Gražaus jums vakaro. Ate.